Labas, žinai, man labai malonu tave čia matyti. Žinai kodėl? Todėl, kad man patinka bendrauti su žmonėm, kurie patys sau rūpi. O tu pats sau, pati sau labai rūpi. Netgi labai labai rūpi, pogalais. Tu pasiryžai sudalyvauti 30 dienų aktyvumo maratone. 30 dienų iš eilės mes kartu su tavim keisim tavo gyvenimą. Aš keisiu savo gyvenimą. Tai kažkas neįtikėtino. Labai, labai malonu ir džiugu tave čia matyti. Iš tikrųjų, laukiau tavęs. Tai džiugu, kad atėjai, džiugu, kad pasiryžai, džiugu, kad nepabijojai, džiugu, kad išdrįsai, džiugu, kad esi štai čia. Mano vardas Vadimas Zizas ir artimiausias 40 minučių aš praleisiu čia kartu su tavim, aš papasakosiu tau, kas yra tas Zizas Fit 30 dienų aktyvumo maratonas, kas tavęs laukia, ką tu darysi, ko tu nedarysi, ką tu nuo šiol valgysi, ko tu nevalgysi artimiausias 30 dienų. Ar tu rūkysi, ar gersi, ar ne? Ką mes iš viso tavim veiksim? Apie visą tai ir žinoma daugiau. Apie motyvaciją. Šiandien suprasim po galais, kodėl tu esi čia. Dėl kokios priežasties tu esi čia. Ko tu nori šito maratono? Ko tu tikiesi? Kokio rezultato tu nori? Mes šiandien su tavim kalbėsim ir apie mitybą. Šiandien kalbėsim ir apie sportą. Šiandien kalbėsim ir apie miegą. Apie vieną svarbiausių sudedamųjų dalių sveikatingume. Tai yra itin svarbu. Taip kad dar kartą noriu padėkoti už tai, kad tu sau rūpi. Aš esu Vadimas Zizas ir Zizas Fit 30 dienų aktyvumo maratonas prasideda dabar. Žinau, pas tave galvoj iš karto mitys. Pala. O aš tai kaip ir atėjau, kad pasižiūrėti ne tik į vieną Zizą, bet ir į kitą Zizą, į Anastasiją. Anastasija irgi bus, nesijaudink. Šiandien mes tik tai kartu su tavim, čia toks, sakykim, pasimatymas. O kad mano žmona prisijungs sekančiom dienom, jinai ir sportuos su jumis, jinai dalinsis su jumis receptais, jinai su jumis ir motyvuosis. Viskas bus. 30 dienų iš eilės, nesijaudinkit. Viskas yra apgalvota, visi video paruošti, viskas bus taip, kaip turi būti. Gerai, iš karto prasitarsiu, kaip viskas vyks. Tai yra pirmasis video ir mes pradėjom labai labai stipriai šiandien. Ir šiandien yra kovo pirmą dieną, arba kad ir kada tu prisijungtum, nesvarbu. Jeigu žiūri balandžio pirmą, jeigu žiūri birželio pirmą, rugsėjo pirmą, gruodžio pirmą, galbūt 22 metais, galbūt 2030 metais bežiūri. Nesvarbu, kada tu žiūri, svarbu, kad šito maratono vertė, aš tikiuosi ir aš netgi žinau, tikėdamasis, žinau, kad išliks didžiulė, didžiulė vertė šito maratono. Taigi pirmoji diena ir labai labai anksti ryte šitas video jau pasirodė grupėje. Ir tu jį žiūri. Ir nuo šiol dar 29 dienas iš eilės, kiekvieną dieną, labai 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 anksti ryte šitas naujas video, kiekvieną dieną vis naujas ir naujas ir naujas video, bus pasiekiami tau. Taip kad užėk būtinai į Zizas Fit sveikatingumo grupę, užėk tenais iš pat ryto ir aš pažadu, kad labai labai anksti ryte video, naujas video jau lauks tavęs. Pradedam. Taigi, Zizas Fit 30 dienų aktyvumo maratonas. Taigi programa, 30 dienų programa, seminaras numeris 1, pagrindinis video, tai yra šiandienos naujas vienas tikras ilgas praktiškas seminaras. Taip pat mes su tavim treniruosimės. Kas antrą dieną šitoj grupėj tavo maratone atsiras po naują treniruočių video. Mes suredaguosim video taip, kad tau būtų patogu ir įdomu žiūrėti. Turbūt iki 10 minučių video su paaiškinimais, su filmavimais, parodymas būtent. Ką šiandien darom, kokia reikalinga įranga, nesijaudink, įrangos reikės labai minimaliai. Kaip daryt, kodėl daryt, kokie raumenys dirba ir kodėl šitie pratimai iš vis yra atliekami ir kodėl jie yra svarbus. Apie motyvaciją be abejo mes kalbėsim labai dažnai, nes aš esu didelis tikėtojas, kad motyvacija arba stimulos ir veda mus pirmin. Būtent motyvacija ir stimulos atvedė tave į šitą maratoną, todėl mes tikrai šitos temos ne tai, kad neužmiršim. Mes daug kalbėsim apie motyvaciją ir aš pasistengsiu padaryti viską, kad po galaisios 30 dienų praeitų jums lyg viena akimirka ir kad per 30 dienų pas jūs jau susiformuotų nauji įpročiai.
Receptai. Mano žmona labai mėgsta gaminti, bet jinai gamina sveikuoliškai. Jinai žino, kad man beleko neduosi. Man neužtepsi tiesiog su muštiniu įprasto, su batonu, sviestu ir šlapenka ir nepasakysi, kad pusryčiauk Vadimą. Aš esu jau toks žmogus, aš daugiau negu 10 metų jau sveikai maitinuos ir aš nesuprantu, kaip galima valgyti tokį prastą maistą, apie kurį ką tik pasakiau. Taip kad mano žmona per tą laiką visų pirma, pati pasinėrė į sveikatingumą, pati pradėjo sportuoti, judėti, motyvuoti žmonės, motyvuoti savo klientės ir be abejo, jinai pradėjo sveikai gaminti. Ir žinot, ką aš jums pasakysiu? Aš jums pažadu. Garsiai kalbu, taip, pasižadėjimas po galais. Bet aš jums pažadu, kad tie receptai, kuriuos jums pamatysit, jie nebus ultra sudėtingi, bet jie bus ultra, super, mega skanus ir svarbiausia, kad sveiki. Nes kai mes kalbam apie sveiką maistą, man svarbu, kad tiek žmogus žiūrinti šitą video valgytų sveikai, tiek jo artimieji pradėtų pamažu ir valgyti sveikai, nes jie mato pavyzdį. Ir patikėkit manim, klausykit. Ryžiai, brokoliai, ten vienas pomidoras supjaustytas grikiai be druskos, žuvis balta, tiesiog užkepta kur nors orkaitėj. Tai nėra maistas, tai nėra receptas, tai tokių nesitikėkit. Bus normalus, skanus, žmogiškas ir tikras maistas, plus jisai bus sveikas. Na ir be abejo, pačią paskutinę dieną, 30 šio maratono dieną, aš kartu su savo žmona padarysiu klausimų ir atsakymų live sesiją. Jau dabar galite pasižymėti, kad kovo 30 dieną, 22 valandą, mes kartu su jumis susimatysim gyvoj transliacijoj, uždaroj grupėj, kur jūs dabar žiūrite šitą video, ir mes atsakysim į visus jūs dominančius klausimus per vieną valandą. Taigi štai, kas jūsų laukia per tas 30 dienų. Aš manau, kad jūs esat lucky guys. Lucky guys, lucky girls. Jums smarkiai pasisekė. Bet aš nepavadinčiau tai sėkme, nes jūs patys padarėt šitą pasirinkimą. Daug žmonių pamatė šitą reklamą. Daug žmonių girdėjo apie šitą maratoną. Daug žmonių. 99,9999% žmonių gali sau leisti šį maratoną. Bet jie pasakė, tiek to, nereikia, neįdomu, ne, noriu. Aš geriau 50 padarysiu, mane tenkina ir sumuštinis. Nu, negaliu pabėgioti su savo vaikais, tiek to. Nu, žmona pastovi reikia, kad pas mane pilvas alaus jau kabo. Vyras pastovi sako, arba žiūri kokios nors foto ir sako, o šita gražesnė, arba aktorius kokios nors užsižiūri, arba mes einam kur nors gatvėj, jisai praeina pana gražiai, jisai praveda akim, palydė akim ją. Nemalonu, bet tiek to, šis maratonas yra nema. Bet tu, bičiuli, žiūrėdamas šį maratoną dabar, tu suvoki iš vis, ką tu padarai dėl savęs. Tu supratai, kad tau jo reikia. Tu esi didelis maladec. Judam toliau, bičiuliai. Nuo kalbų prie darbų. Tam, kad aš galėčiau jums papasakot, kodėl aš stoviu štai čia. Už manęs žalias ekranas, kurio jūs nematot, jūs matot kažkokį tai vaizdą gražų. Kodėl aš čia stoviu? Kokią teisę aš turiu pasakot jums apie sveikatingumą, apie sportą, apie aktyvumą, apie pogalais laimę? Aš galiu tai daryti, nes 2006 metais, aš kaip dabar pamenu, aš pradėjau sirgti sportu. Man didelis pavyzdys ir autoritetas buvo, kadaise dirbantis kartu su manimi vienas vairuotojas. Ir jisai puikiai fiziškai atrodė, o aš tai atrodžiau labai prastai. Man buvo 18 metų, svėriau kokių gal 6 kilogramų, gal 62 kilogramus, siekė mano svoris. Ir mes su juo susibičiuliavom, jisai kažką man jie pamatė, žinokit. Ir jisai man sako, Vadimai, tu esi šiaip fainas bičias, bet sako, atrodo, tai tu tragiškai. Pliam, aš susimasčiau. Ir nuo to laiko, pamažu, aš pradėjau sportuoti. Iš pradžių derinau vakarėlius, derinau alkoholį, derinau kai kada cigaretės su sportu, bet laikui bėgant, sportas paėmė savo viršų. 2009 metais, tai buvo turbūt lemiami man metai, kai aš pasakiau, kad plemba, aš atsilinksminau savo, aš jau išgėriau savo bačką, aš jau žinau, ką reiškia tas alkoholis, aš jau žinau, ką reiškia cigaretės, aš žinau, ką reiškia tos linksmybės, skaudanti galva, prastai atrodai, sveikatai out,
pykčiai, prisiskambini, prirašinėjai kažkokių to nesąmonių, pridabarai dalykų, už kurios gėda naktį, ai tiek to. Ir 2009 metais aš beveik visam gyvenimui savo pasakiau, kad tiek to aš nebegersiu. 2011 metais buvo paskutinė diena, kai aš prisigėriau, po metų pertraukos aš tada 2011 metais susitikau su draugais, mes kažkaip senai nesimatėm, mes smarkiai prisigėrėm ir sekančią dieną aš tau pasakiau paskutinį kartą, kad tai buvo paskutinis kartas, kai aš prisigėriau. Ir akurat taip ir atsitiko, dabar yra 2021 metai, beveik 10 metų aš visiškai nevartoju ir nebuvo turbūt nei vieno karto, kai aš pasigailėčiau. Aš bet kada galiu sėsti už vairo, aš bet kada esu šalto proto, aš bet kada esu adekvatus ir mano pasąmonė nėra užvaldyta nei rūkalų, nei alkoholio. 2012 metais irgi įvyko savotiškas pasikeitimas mano gyvenime. Mes susipažinom su Anastasija, su dabartinė mano žmona, dar 2009 metais, bet 2012 metais aš ją smarkiai, stipriai ir žinokit, pasakysiu tiesiai šviesiai. Iš pradžių per ašaras, tai buvo ašarų, bet aš ją įtraukiau į sportą, integravau, kaip yra sakoma. Jinai nenorėjo pasiduoti, sakykim, savo gyvenimo būdų. Jinai negėrė, nerūkė. Jinai tiesiog mėgdavo pabūti namie, jinai nemėgdavo sportuoti. Ir pirmą laiką, iš tikrųjų, mes eidavom į sportą ir pas ją buvo kai kada netgi ašaras akise. Bet jinai žinojo vieną, kad man tai yra svarbu, santykiai jai yra vertybė numeris vienas ir jinai giliai širdy žinojo, kad sportas šiaip yra gerai. Nes kol jinai tada dar buvo labai jauna, vos 20-22 metų, tai galėjai valgyti bet ką ir atrodydavai puikiai. Bet jinai žinojo tada jau. Ir aš jai pasakiau, jeigu dabar mes sukursim tvirtą bazę, jeigu dabar mes su jumis pakeisim įpročius, tai gyvenimas pasikeis ir būdama 30-40-50 metų, tu atrodysi kaip minimum dešimtmečių jaunesnė už savo draugės, kurios nesportuoja, kurios valgo netinkamai, kurios galbūt ir išgeria, galbūt ir parūko. Ir per tą, sakykime, ašaras pamažu jinai įsitraukia. Ir aš manau, kad tai yra vienas didžiausių pasiekimų turbūt mano gyvenime, tai yra įtraukti žmogų į sveiką gyvenseną ir pamatyti tai, kai žmogus iš tikrųjų jau pats nori tinkamai maitintis, sportuoti arba bent jau tiesiog judėti. Būti aktyviu, o ne deaktyviu. Vienas iš tikslų šio maratono iš tikrųjų yra įtraukti jus. Nebūtinai per ašaras. Aš pabandysiu tai padaryti saldainio dėka. Bet per tas 30 dienų aš noriu, kad jūs įsitrauktumėt. Aš noriu, kad jeigu jūs ir sportavot, kad jūs labiau sportuot pradėtumėt protingai, kad labiau suvoktumėt savo kūną. Jeigu jūs nesportavot, aš noriu jums parodyti, koks yra įdomus ir labai įvairiapusis iš tikrųjų gyvenimas, kai galima sportuoti. Nes klausykit, mes šitame maratone, mes su jumis nekilnosim vien tik tai hunterius, mes nestumdysim štangų, mes su jumis gyvensim, mes su jumis aktyviai leisim laiką ir aš parodysiu jums begalę įvairiausių būdų, kaip galima būti aktyviu, būti sveiku ir po galais turėti šypseną savo veide, netgi sportuojant, o ypatingai po sporto. Na ir 2021 metai, vat šie metai man yra savotiški atradimo metai. Sulig visa ta pandemija, su visais tais karantinais ir visais kitais reikalais, aš praeitais metais jau maždaug pradėjau tą suvokti, atėjo tas suvokimas, bet labai gilus suvokimas vat atėjo visai man neseniai, kad mano kūnas jisai turi būti šiek tiek kitoks. Aš neturiu vien tik tai kilnoti svorį, aš turiu būti tiesiog aktyvus ir judrus kaip žmogus. Aš turiu būti pasiruošęs gyvenimui. Mes dabar auginam 2 metų sūnų. Po galais jisai jau laksto, jisai laksto po kiemą, po namus. Ir man reikia būti pasiruošusiam su juo pabėgiot. Padaryti 100 pritupimų, nes jis įtraukia žemyn, bėgam, davai atsitraukiam, klūpiam, davai dar kažką paimam, ba. Nuolatinis aktyvumas. Aš noriu ir paspardyti kamuolį su juo, aš noriu ir pabėgiot, aš noriu ir slepinių pažaist, aš noriu ir neblogai atrodyt, aš noriu ir kavos menais šiek tiek užsiimti, mokėti apsiginti, aš noriu rodyti tinkamą pavyzdį savo vaikui. Ir šiais metais aš supratau, kad kūnas turi būti žymiai lankstesnis, negu aš galvojau anksčiau, kad reikia kreipti dėmesį ne vien tik tai į raumenis ir į jų apimtį, reikia kreipti dėmesį į
visą visumą. Kad kūnas būtų judrus, plastiškas, be skausmų, be kažkokių tai sanarių skausmų. Koks tikslas suvaryti savo kūną, būnant 30, o galbūt netgi ir jaunesniam, kad skaudėtų po to kelius, arba alkūnės, arba riešus, arba kaklą, arba turėti lordozę, skoliozę, stuburą nesveiką. Nėra prasmės. Man labai džiugu, kad aš tą suvokiau būdamas 30+ metų. Čiučiut po 30. Kad ir kiek metų jums dabar bebūtų, aš pasistengsiu jums įrodyti, kad šita filosofija jūs nuves žymiai toliau, negu įprastas štangų kilnojimas. Mes su jumis kilnosim svorį, bet mes su jumis dar ir judėsim, ir darysim lankstumo pratimus. Mes su jumis gyvensim. Aš esu didelis propaguotojas tinkamos, tikros, vidinės motivacijos. Aš nesu didelis mėgėjas pasižiūrėti arba parodyti kažkam trumpą video vienos minutės arba dviejų, kur tu atrodo įkvėpimas ateina, stimulas, motivacija, kaip gerai. Atrodo, užtenka tik nuvažiuoti į sporto salę ir viskas dingsta. Ryte atsibundi ir tu vėl ieškai to paties video. Tas video atsibodo, nes žiūrėjai jau 1000 jį kartų. Ieškai naujo, kito, dar kito, dar kito, dar kito ir dar kito. Ir savotiškų narkomanų patampi, nes tu esi priklausomas nuo tų video. Ir kai, nepažiūrint video, tu negali nukeliauti į sporto salę arba namie paužsiminėti, arba tiesiog prasibėgti, arba pažaisti kamuolį, arba tiesiog su vaiku užsiimti aktyviai. Ir kai tau trūksta motivacijos tokiems dalykams, čia yra bėda. Būtent todėl aš noriu dabar su jumis išsiaiškinti gilėje, tikrąją, giluminę motivaciją. Kaip matot, čia yra 4 branduoliai. Ir eikim nuo pat esmės. Aš tam papasakosiu savo pavyzdžių, kas man yra motivacija. Po to tu padarysi pratimą ir sužinosi, kas tave skatina, kas tave motyvuoja iš tikrųjų. Važiuojam. Mano top vertybė yra statusas. Man tai yra itin svarbus dalykas gyvenime. Ir šito dalyko aš keisti nenoriu. Kažkas pasakytų, o tai čia narcisizmas, o tai čia egoizmas, čia ego. Klausykit, man statusas, jisai man netrukdo. Sportas, sveikatingumas padeda mano statusui. Nes kai aš gerai atrodau, kai aš esu aktyvus, aš pats sau labiau patinku. Man patinka, kaip atrodo drabužiai ant manęs. Man patinka naujus drabužius įsigyti. Man patinka išeiti į miestą. Man patinka, nes sportuojant, aš geriau ir užtikrinčiau jaučiuos. Kai aš tą suvokiau ir priėmiau, ir nesakiau savo, oi, fu, koks tu, tau reikia sporto, kad tu gerai jaustumėsi. Oi, tau reikia sporto, kad tu gerai atrodytum. Oi, tai tu esi priklausoma. Tad aš priėmiau save. Priimkite ir jūs save. Bet kai aš sužinojau savo giluminę motivaciją, statusas, man pasidarė žymiai lengviau gyventi. Viskas, aš tiesiog patenkinau savo vertybę ir aš esu laimingas žmogus, pogalais. Suprantat apie ką aš? Judam aukščiau. Vertybė numeris 2 man yra šeima ir motivacija numeris 2 man yra šeima. Sportas ir sveikatingumas, judėjimas, galimybė apsaugoti juos man padeda. Man padeda mano šeimai. Aš rodau tinkamą pavyzdį ir savo žmonai, ir savo vaikams. Man tai yra itin svarbu. Aš noriu būti pavyzdžiu. Ir aš netgi noriu būti pavyzdžiu jums, tau, dabar, bežiūrint. Man patinka, kad aš galiu paskatinti, pamotyvuoti ir jaunus, ir jau gyvenimą mačiusius žmonės pradėti po galais judėti. Man tai yra svarbu. Ir aš to nesigėdiju. Aš tai priimu. Taigi įtaka žmonėms irgi vienas iš mano motivacijos būdų. Man patinka sportuoti ir parodyti, kaip aš sportuoju. Nes aš parodau savo pavyzdžių. Aš ne tik kalbu, aš ne tik pasakoju. Aš rodau savo pavyzdį. Ir žmonės man dėkoja, man rašo. Žmonės įsigyja štai šį maratoną vien dėl to, kad jiems patiko tai, ką jie pamatė. Aš padariau teigiamą įtaką žmonėms. Man tai yra svarbu. Aš noriu, kad mane suptų ir Lietuvoje būtų kuo daugiau sportuojančių žmonių. Nes sportas atneša žmonėms laimės, atneša sveikatos. Nes juk didžiulė palaima yra gyventi be skausmo, sanarių, organų. Didžiulė palaima būti sveikam žmogui. 2020 metai tai puikiai įrodė. Dar ir dar ir dar kartą. Na ir be abejo, pinigai.
Tai, ką aš darau, man atneša statuso, padeda mano šeimai, įtakoja kitus žmonės ir dar aš to uždirbu pinigus. Tai yra super. Geriausias rinkinys, kokį tik tai galima būtų sugalvoti. Aš esu labai labai laimingas žmogus dėl šito. Aš darau tai, kas man patinka. Aš gaunu teigiamus atsiliepimus. Žmonės perka tokius maratonus kaip šis. Ir jie už tai yra man dėkingi, už tai, kad aš juos paskatinau būti aktyvesniais, sveikesniais ir laimingesniais žmonėmis. Bet žinot ką? Kad ir kiek va tokių vertybių galima būtų sudėliot, vis vien reikia suvokti vieną paprastą dalyką. Daugelis iš mūsų, nebent be abejo pas kažką iš jūsų galbūt buvo patologija, daugelis iš mūsų mes gimėme sveiki. Ir kokią mes turim teisę prarasti tą sveikatą tolimesniam gyvenime? Kokią mes turime teisę gimę ir būdami aktyvus? Pasižiūrėkite vaikus. Turit vaikų? Pasižiūrėkite, ką jie išdarinėja. Ar jie gali dieną iš dienos sėdėti ir nieko nedaryti? Ne. Jie laksto. Bet po to mes, tėvai, juos sugadinam. Čia planšetė, čia telefonas, čia kompiuteris, čia žaidimų konsolė. Ir jie sėdi. Aš augau kitaip. Aš turėjau Sega, bet aš pažaisdavau kažkurį laiką, bet mano didžiausias ir geriausias ir mėgiamiausias žaidimas buvo, žinot koks? A toksai apvalus dalykas. Jis vadinasi kamuolys. Vaikai dabar to nežino. Geriausias žaidimas mano gyvenime buvo paimti kamuolį, išeiti į lauką, sutikti draugus ir jį spardyti iš kojos, mėtyti kašį. Išmušinėti žaidžiant kvadratą. Nesvarbu, aš galėjau ir dariau tą. Dieną iš dienos, tiesiog. Tai mes, būdami vaikais, mes esam aktyvus ir mes esam sveiki, mes esam judrus. Kokią mes turim teisę tolimesniam gyvenime sugadinti savo sveikatą? Nebūnant aktyviais, valgant šlamštą, tingėdami, neturim. Mes neturim tokios moralinės teisės. Sveikata yra duotybė, jinai mums yra duota nuo vaikystės. Pradėkim ją saugot, iš tikrųjų. Dabar aš noriu, kad tu, bežiūrint šitą video, kad tu padarytum vieną paprastą pratimą. Ir jis atrodo štai kaip. Aš noriu, kad tu dabar pagal tris savo svarbiausias gyvenimo sferas, tai kas tau yra svarbiausia, kad tu paimtum popieriaus lapą ir surašytum, kaip vienai, antrai ir trečiai gyvenimo sričiai, trim šitiem svarbiem tavo gyvenime dalykam, sveikata padeda. Būtent sveikata padeda, kai tau niekas neskauda, kaip tu gerai atrodai, kaip tu patinki sau, kaip tai padeda tavo trim svarbiausiam dalykam gyvenime. Pas kažką tai bus šeima, pas kažką tai bus uždarbis, pas kažką tai bus tiesiog automobilis. Automoto sportas, pavyzdžiui. Pas kažką tai bus krepšinis. Pas kažką tai bus kinematografas. Kažkas mėgsta labai kiną. Pas kažką tai bus muzika. Trys svarbiausi dalykai tavo gyvenime. Ir kaip būtent sveikata ir būnant sveiku padeda šitom trim svarbiausiom sritim tavo gyvenime. Ir žinai ką? Aš nepaprašysiu dabar sustabdyti šito video. Aš tiesiog dabar paleisiu 5 minučių taimerį. Tu turi 5 minutes atlikti šią užduotį. Jeigu tu sau rūpi, jeigu tu nori būti aktyvus arba aktyvesnis dar, jeigu tu nori neprarasti arba netgi įgyti sveikatos, tu padarysi šitą pratimą. Nes tai skirta ne man, tai ne dėl manęs tu tai darai. Padaryk tai dėl savęs. 5 minutės šitam darbui. Važiuojam.
Nu ką, 5 minutės labai greitai prabėgo, aš labai tikiuosi, kad tu padarėjai šią užduotį. Jeigu tu žiūri šitą video, tai reiškia, tu dar neįsigijai, aš nežinau dėl kokių priežasčių, tu dar neįsigijai 30 dienų ZizzFit aktyvumo maratono. Aš noriu tave paskatinti jau dabar, va tiesiog dabar paimti, užeiti į zizzfit.lt ir vos už 4 eurus 99 centus per mėnesį įsigyti šį 30 dienų aktyvumo maratoną. Pažadu, kad tu nepasigailėsi. 30 dienų, 30 skirtingų video, motivacija, receptai, sportas, miegas, atsistatymas, viskas absoliučiai per artimiausias 30 dienų lauks tavęs, jeigu tu dabar nepagailėsi savo laiko ir pasiryši į 30 dienų aktyvumo maratoną. www.zizzfit.lt